VIP-zone. Lauko baldai, spa baseinai, hamakai, gėlių vazonai ir griliai tavo kiemo VIP-zonai. Ekspertų atrinktos medžiagos krosnių statybai. Ar gali pastatyti pirtį iš termorastų? Sugalvojom naują technologiją. Ir kodėl japonų ilgaamžiškumas viršija europietišką? Japoniška tikra pirtis yra būtent sėdėjimas karštame vandenyje. Gal jiems padeda masažiniai baseinai? Statantiems teisingą pirtį. Vantos lapas. Sekmadienį 10 ryte.